Patinka groti orkestre, nes orkestre aš taipogi susiradau naujų draugų, tai yra labai gera aplinka, žinokit, ir tuo labiau. Orkestras turi labai didelį įtaką tiem, kas nori pradėti savo solinę karjerą. Kiekvienas grojikas gali pajausti harmoniją ir klausytis kitų. Orkestras tai lyg vienas kūnas ir kiekvienas grojikas tai yra tarsi atskira to kūno dalis, kurios sudaro vieną kūną. Prie savo kalbos pririšti, prie istorijos prirakinti,
Sakau jums, mes nekalti. Mes tik labai iškankinti. Noriu kiekvienam iš mūsų palinkėti, kad branginkime tą, ką turime. Ir ačiū visiems, kad kryžiuočius. 16 amžius, kada išleidom Lietuvos statutą pirmąją konstituciją, 19 gale jau kūrėmės valstybė, 20 amžiaus pradžioje ją įteisinome. Taigi, už 2 metų, 100 metų, mes turime Lietuvos valstybę. Laisva bendruomenė, laisva tauta išlikti, jeigu tos tautos nesieja piliečiai. Thank you.
laikas, kai vienas prie vieno žipsnelis po žipsnelį visi padaro savo labai svarbų indėlį. Ir štai mes turime bent po keletą įspūdingų, puikiausiose, didžiosiose, ne tik Vilniaus, bet ir Lietuvos scenose mūsų vaikų pasirodymus. Kviečiu prisijungti manęs, prie manęs, padėkojant puikiems vadovams, direktoriams ir kiekvienam mokytojui už tai, ką jie daro. Koncertą pajusite visas muzikos garsų spalvas ir visi kartu įsisuksime į muzikos malūnus. Thank you.
tikrai džiaugiamės visą mokyklos bendruomenę, kad mes ir vėlgi visi kartu čia Lietuvos nacionalinės filharmonijos salėje. Ačiū visiems mokiniams, kurie esate jau čia pasiruošę į sceną. Ačiū geriems tėveliams, ačiū mokytojams. Ačiū visiems geriems svečiams, kad visi kartu esame čia. Puikiausios, nes ką daro Karoliniškių muzikos mokykla, tai daro su polėkiu iš širdies ir užkuria publiką nebejoju ne vienai dienai. Tai mano patys geriausi įspūdžiai, matant mano vaiką tobulėjantį kartu su dar daug šimtų kitų mūsų vaikų. Ir manęs nepleidžia jausmas. Geriausioje salėje pasiteikti padrasimą mūsų vaikams yra tai, ko jiems reikia. Na, patiko vaikams, patiko ir man. Iš tikrųjų, po šitiekos laiko vėl susitikti su Karoliniške muzikos mokyklo kolektyvu, iš tikrųjų, buvo tikrai išskirtinė šventė. Nuo širdžiai sakant. Kaip koncertas, ar pavyko? Tik tų visų dalyvių, muzikantų, atlikėjų dėka. Mes čia buvom tik tais padėjom susiorientuoti erdvėje. O visa kita, tai čia tik jų nuopelnas. Fantastika, fantastika, pats geriausias rezultatas.